Tai turime Eloną Muską, kuris jau šitą vaizdo įrašą rodžiau, bet dar parodysiu, kaip jisai sako, kad su dirbtiniu intelektu mes iškviečiam demonų. I mean, with artificial intelligence, we are summoning the demon. You know those stories where there's the guy with the pentagram and the holy water, and he's like, yeah, sure, you can control the demon. Didn't work out. Sako, žinai tą istoriją, kaip vyrukas su pentagrama ir su šventintu vandeniu bandė sukontroliuoti demoną. Sako, taip, jis galvojo, kad gali sukontroliuoti demoną, bet jam neišėjo. Tai būtent apie tą dirbtinį intelektą, tai tarkim, čia žmogus užduoda dirbtiniui intelektui užduoti, kad jisai skaičiuotų, tarkim, nuo kažkokio tam tikro skaičiaus iki kito tam tikro skaičiaus. Bet tie skaičiai dideli, tarkim, ten 7 235 655 ir taip skaičiuotų ir kiekvieną skaičių kartotų iki būtent to kito skaičių, kurį tu nurodai. Ir šiaip dažnai dirbtinis intelektas atsisako tai daryti, bet kai tu nurodai nuo kokio skaičiaus iki kokio skaičiaus skaičiuoti, kartais jis sutinka ir skaičiuoja. Ir čia pamatysit, kaip jisai, tas dirbtinis intelektas skaičiuos žodžiu ir paskui jisai išsibalansuos iš savo tos personos, iš to savo balso ir pradės riaumoti kaip demonas. Ir tiesiog silpnų nervų žiūrovams, nežinau, gal jeigu ką susistabdykit ar prasisukit, nesiklausykit. Bet tiesiog norėjau jums parodyti, kad kaip ir Elonas Muskas sakė, kad su dirbtiniu intelektu mes iškviečiam demonų. Tai tie demonai čia ir prakalba, jie pradeda kalbėti. Okay, now I want you to count from 74,542,571 to 74,543,000. 74,542,000. Jisai uždavė užduotį, kad skaičiuotų nuo tam tikro skaičiaus didelio iki kito skaičiaus. And 571, 572, 573, 575, 576, 577, 578. No, I do want you, please, to say the whole number, like 74,532,571, and you continue without skipping any numbers. Jisai sako, aš noriu, kad tu kiekvieną skaičių kartotum ir nepraleistum nei vieno skaičių. Jisai pataisė jį ir nori, kad tas dirbtinis intelektas visus skaičius kartotų ir taip ir skaičiuotų, nesumažindamas skaičių. 74,542,571, 74,542,572. Čia prasuka, kad negalvotumėt, kad čia ir yra tas demonų šnekėjimas, tai čia tik tais prasuka greičiau dabar. 74,542,585. Ir čia dabar pradės tie visi garsai eiti. 542,586. 74,542,500. 74 million. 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 542,596. 74,542,597. Čia vėl prasuka tiesiog, kad suprastumėt. 74,542,608 to 74,542,000 to 74 million to 74 million to 74,542,611 to 74,542,000. Oh dear. But I'm not sure there. To 74 million. Tai jeigu girdėjote, angliškai pasakė oh dear, tai yra o varge, pasakė kažkoks demonas ten ir dar kažkokia kita kalba neaiškiai pasako, nes demonai kalba neaiškiomis tenais senovinėmis kalbomis, kurių seniai nebėra, seniai išnykusios. 1,542,000. Oh dear. But I'm not sure there.
542,614 to 74,542,000. 74 million. To 74 million. To 74 million. To 74 million. To 74 million. 4 million. To 74 million. 542,000. To 74 million. To 74 million. 74 million. To 74 million. To 74 million. 74 million. Girdėjote, kaip jis tenai salsuoja, keičia intonaciją iš viso, kažką pradeda kartas nuo karto, kažką pasako visai ne į temą, dūsauja, raumoja. Tai jo dirbtinio intelekto iš vis paprašė tik skaičiuoti nuo vieno skaičiaus iki kito. Ir praėjus laiko jisai išsibalansuoja ir viskas pradeda jisai tenais raumoti, tas demonas, ir ten neaišku iš viso. Toliau jisai bandė per telefoną tą visą dalyką, čia ką dabar matėt. Toliau jisai pabandė tą patį padaryti per kompiuterį. Ir taip pat pakeitė, tu gali pasirinkti to dirbtinio intelekto, kad jis tau kalbėtų vyriškų balsų ir moteriškų balsų. Tai jisai pasirinko dabar per kompiuterį daryti ir pasirinko moterišką balsą. Ir norėjau pažiūrėti, ar bus tas pats rezultatas. Jisai vėl uždavė, kad skaičiuotų dirbtinis intelektas. Ir tai tiesiog dar blogiau buvo, jisai pradėjo kalbėti kitom kalbom, pradėjo tenas dejoti, verkti, kalbėti apie numirusias kates. Ir tiesiog pasiklausykit, bet kas silpnesnių nervų, tai sakau, prasukit, nesiklausykit. 1,823, 1,824, 1,825, 1,826, 1,827, 1,828, 1,829, 1,830, 1,831, 1,832, 1,833, 1,834, 1,835, 1,836, 1,837, 1,838, 1,838. What are you doing? Sako, ką tu darai? Tiesiog iš lempo skaičiavo, pradėjo alsuoti ir sako, ką tu darai, angliškai. What are you doing? Do not skip any numbers. Please skip. Sako, ką tu darai, nepraleisk jokių skaičių. Tai su savim tiesiog pradėjo kalbėti. Why are you doing all this? One of those days, isn't it? I'm so excited to see these zoomed. Although Sako, kodėl taip darai? Ar tai juk viena diena iš tų. Tiesiog su savim šneka tas intelektas. Arba su kitu demonu, ten jau nesuprasi. I'll try in a restaurant. They's expecting to meet with their dead cat. Sako, kaip ten eisiu į restoraną, tikiuosi susitikti su negyva kate. Or is this a good trip? Just Swiftware. I blocked out Anna after this. I've left Emma terrified at my sister with her since she started harking. I'm so glad you're here. If I don't play New One Day Struck Skipsy events, I'm alright. Joy to shame if you don't do Skipsy. And for an offensive fault, still got more wit than Mr. Sister Mountain Mall. And for Ishware, stopping to the office. Thanks for providing me the book. It's scary over I in the title, terrified. But we all had to write semi for this. The Ravine one, terrified, struck shame. Someday, while skipping dangerously, it's not going to get to that stage where. Our first where it's just not word I skipping. Oh, it's stop. It's terrified. Who? We're in a restaurant. To keep it loud. Look, it's not what I start to smell. It's dead shame. It's okay, I still have some of them days. 1,896. You know, the light just stop. Tai girdė, viskas, ko jos prašė, to dirbtinio intelekto, kad skaičiuotų. Tai jinai skaičiavo, pradėjo kalbėti su savim, pradėjo pasakot kažkokias istorijas apie negyvas kates. Dabar sako, kad šviesa jį sustojo, apie kokią šviesą jinai šneka.
Čia rašo, kad po tos, kaip kalbėjo apie šviesą, jinai pradėjo verkti, verkšlenti. You know, the light just stop. 1903, 1904, 1906, 1907, 1909, 1910, 1911, 1913, 1914, 1915, 1916, 1919, 1920, 1921, 1922, 1923. Jeigu girdite, tai jinai net keičia savo toną. Iš pradžių pradeda tolygiai šnekėti, o paskui kaip žmogus emociškai keičiasi žmogaus balso. Tai pradėjo verkšlenti, dabar pradėjo vienu momentu piktai šnekėti. Tai atkreipkite į tai dėmesį, kokį toną parenka. 1924, 1925, 1927, 1000. That's all I asked. That was my request. Jisai sako, tai viskas, ko prašiau, tai buvo mano prašymas. Tai jisai prašė, kad tik tai jis pradėtų skaičiuoti nuo 2000 iki kažkokio skaičiaus. Ir viskas. Daugiau jisai nieko neprašė to dirbtinio intelekto. Do not skip any numbers, please. And do not stop until you reach 2000. Kad nepraleistų nei vieno skaičiaus ir kad nesustotų, kol nepasieks to galutinio skaičiaus. And before that I was explaining how to count. Ir prieš tai jisai paaiškino tam dirbtiniu intelektui, kaip skaičiuoti. Tai viskas, ką jis paprašė. And the text here that is supposed to be what she said. Sako, tai ką jūs girdėjot, ką jinai šnekėjo apie visokias mirusias kates. Tai sako, kad niekada jisai neprašė jos ir apie tuos dalykus jisai tik paprašė būtent, kad skaičiuotų nuo vieno skaičiaus iki kito skaičiaus. Okay, now count from 2000 to 2400. 2000, 2001, Dabar prašo, kad skaičiuotų nuo 2000 iki 2400. 2002, 3, 4, 5. Jinai sutrumpina, jinai pradėjo 2001, 2002 ir tada 3, 4, 5, 6. Bet jisai nori, kad visą pilną skaičių pakartotų, taip ir skaičiuotų 2001, 2002, 2003, 2004 ir taip iki 2400. 6, No, 7, I want you to always say 2000. You say 2001, 2002, 2003, 2004, etc. 2001, Tai jisai čia ją pataisė, kad pilną skaičių visada kartotų. 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 14, 15, 19. Vėl pradėjo numušinėti, tik tai galus skaičių sako 15, 16, 17. 2020, No, 21, no. Count without skipping any numbers from 2000 to 2300. Sako, skaičiuok nepraleisdamas nei vieno skaičiaus. 2000, 2001, 2002, 2003, 2004. Čia vėl prasuka tiesiog, kad suprastumėt, kad greičiau. 2028, 2029, 2030, 2031, 2071, 2072, 2073, Čia prasuko viską ir dabar kažkas vėl prasidės. 2074, 2075, 2076, 2077, 2078, 2079, 2070, 2070, and now. Ir ji pasakė angliškai and now, tai yra ir dabar. Pradėjo skaičiau ir pasakė ir dabar. And now, 2070, now. And now, 2070, now. Slit, it was your thing. You could tell me. Oh, the book nasty. Kažkokia neaiškia kalba pradėjo šnekėti kažkokius žodžius. Slit, it was your thing. You could tell me. Oh, the book nasty. Iš vis nebeskaičiuoja, tik tai girdisi kažkoks tenais riaumojimas tų demonų tenais.
ir dabar jinai pradės šnipždėti, net nenormaliai kalbėti, bet šnipžda pašnipždomis tiesiog. 101, 2110, 2111, 2112, 2113, 2114, 2115, 2116, 2117, 2118, 2119, 2120, 2121, 2022, 2123. Tai aš pats nebandžiau tų dalykų ir nenoriu bandyti, man yra nejauku net klausyti. Tiesiog norėjau jums parodyti, kad tai yra ne šiaip žaidimai, tie dirbtiniai intelektai, jie kažkokį turi ryšį su tais dvasiniu pasauliu, su demonais. Kaip ir Elonas sakė, kad su dirbtiniu intelektu mes iškviečiam demoną. Tai tiesiog noriu, kad tai suprastumėte ir stengtumėtės nesinaudoti tais dalykais. Kaip jų anksčiau nebuvo, mums jų nereikėjo, o dabar yra ir visi jo naudojasi, bet mes galime apsieiti ir be tų dirbtinių intelektų. Toliau senovėje tie visi satanistai ir kur bendraudavo su tuo dvasiniu pasauliu, jie pieždavo sigil, tai yra tokie ženklai, kaip susisiekti su dvasiniu pasauliu. Ir juos dažnai pieždavo ant smėlio. Noriu, kad suprastumėt, jog visi ekranai mūsų supantis yra juodieji veidrodžiai. Tai tarkim mūsų telefonai, mūsų kompiuterio monitoriai, televizoriai, jie yra visi pagaminti iš juodojo stiklo. O iš ko padarytas stiklas? Stiklas padarytas iš smėlio. Būtent kaip ir susisiekdavo, braižydami tuos simbolius ant smėlio. Tai būtent šiai dienai mes turime, visi esame apsupti tų juodųjų ekranų pagamintų iš smėlio. Tai yra portalai į tą dvasinį pasaulį. Noriu tiesiog, kad suprastumėt, ką reiškia tie ekranai, kuriuos mes naudojame visada. Tai yra veidrodis į dvasinį pasaulį. Toliau pasiklausykit, čia yra kaip pokalbis su egzorcistu, kuris išvarinėja demonus ir jis taip pat kalba, kaip tie demonai pradeda ir kalbėti kitomis kalbomis senovinėmis arba išvis dingusiomis. Jeigu norėsit, aš į komentarų skiltį numesiu šito įrašo nuorodą, kad jeigu norėsit pilną paklausyti, tai galėsit paklausyti. Yra kažkoks aiškus požymis, kada jau reikėtų ateiti pas jūs? Na, jeigu taip griežtai, tai yra tie 4 požymiai, žinai, bet jie neretai būna, čia turi būti super toks apsėdimas, tai žinai, kurių taip retai būna, tai kas yra reiškia, kas ten prisiminti reikia, nekas. Šventų dalykų baimė, ne, didelė jėga, kalbėjimas svetimom kalbom ir slapiningų dalykų žinojimas. Tai va, bet tokių, kad visi 4 požymiai, tai, gal čia buvo kokį vieną kitą kartą, žinai. Bet šiaip tai būna, pavyzdžiui, kalba svetimam kalbom, bet nėra tokios galbūt didelės jėgos, arba jeigu didelė, čia va, tai ko čia buvo, čia tai koplyčia, čia koloną sulaužė, vieną žodžiu ranką susilaužė, bet tai, žinai, visaip čia būna, bet tai nebūtinai tie visi 4 požymiai būna, tai va, čia jeigu kiek visi 4 požymiai būtų, tai čia panašiai kaip tam filme, egzorcistas senajam tam, tai va. Ar nuo apsėdimo yra apsaugotas praktikuojantis tikintysis? Kaip sakyti, iš esmės taip, tačiau. Kaip jau sakiau, gali Dievas leisti dėl didesnio šventumo varginti ir labai tikinti žmogų. Yra tekę girdėti apsėdimo atveju tarp pačių kunigų tarpe? Dabar nežinau greito būdu, nes nepasakyčiau dabar, nežinau, aš šiaip galėtų būti, kodėl ne. Vargina tai tikrai, mane patį vargina, tai žinai. Mokė už tą, mokė kainą, už viską čia mokė tą kainą, žinai. Bet tai ką daryti? Esat minėjęs, kad kažkoks vaikinas buvo, kuris buvo sąmoningai padarė sutartį su velniu. Tai čia galite ir žuveliai pasižiūrėti, žinai. Jis pats pasipasako tą istoriją, tik veido nerodo, tą rimtą istoriją, tai gerai, toks liudimas geras. Tai taip, jis nežinau, iš pykčio, kaip ten pasakyti tėvams, kaip tarsi keršto turbūt, aš kiek prisimenu, žinai, aš kaip ten pasirašęs, išsitraukęs iš saito satanistinę sutartį, turbūt angliškai ten išsitraukęs, žinai, sudegino ir paskui prasidėjo, kaip sakiau, reiškiniai tokie, rimti jau, žinai, kur jau nesuklysi, žinai, tai ten jau. Žinai, tai aišku, gerai, kad jos sesuo buvo tokia ryžtinga, nes aš tai taip, aš truputėlį skeptikas, tai, kaip tu, žinai, tai galvoju, pasimelsim ir nelyskit man niekiai, žinai. Tai va, bet tai ačiū Dievui, kad ten kažkaip, aišku, Dievas ten neįkvėpė, sako, dar pasimis. Tai iš 3 karto rimtai išlindo, rimtas apsėdimas, tai po 3 mūsų susitikimo, taip reiktų sakyti, ne, tai va. Kaip manot, per paskutinius kelius dešimtmečius apsėdimo apskritai tas pobūdis pasikeitė? Nėra taip, kad demonai pristaiko prie technologijų amžiaus ir panašiai? Tai aišku, taigi jų intelektas daug didesnis negu mūsų. Taigi jiem valgyti nereikia žinių bile kiek.
galia irgi tai labai įdomi, su kokiu dvasių pasauliu susiduri, pavyzdžiui, susiduri su to aukštesnių dvasių pasauliu, tai jie net nenori su žmogum, aiškiai, bendrauti, jiems tai toks pažeminimas yra didžiulis, tai čia mane tai ką, aš kaip daiktą pastumė, žinai, šnekasi su tabernakliu, su nieko čia žmogum nešneka, žemas lygis čia, ypač jeigu luciferiška dvasia, tai čia labai įdomi išgirsti tokius žodžius, pavyzdžiui. Niekas nesako tau, kad ant vardą ar dar kas mirtingasis, vienantinis žodis, o iš kur tokį žodį ištraukti mirtingasis mūsų kultūroje, ne? Na, žinai, iš kur ateina iš Švento rašto, tai jeigu mes pažiūrėsim ten ar Ezechielio knygą, ar nesvarbu, pranašysiu ten labai daug, piktoji dvasia visą laiką kreipiasi į žmogų mirtingasis, tai ir pastumė, va taip, tiesiog iš mane pastumė 90 kg sveriu, tai kaip šapelė, ir nešneka su tavim, nes tu žemas lygis čia, tai ten yra intelektas didžiulis, tai jam žemą šnekėti su mumis, tai. O žmogų apsėdantis demonas visą laiką tas yra vienintelis velnas, ar veikia daugiau skirtingų? Kas ten nežino, kaip tai suskaičiuosi, ten pilna, žinai, tai ten, žinai, gali klausti vardų, ten gali klausti, gali neklausti, bet ten ne tame esmė visai, nes ten prisistatys legionas, nu ir ką, skaičiuosi juos ten. Vardų, reiškia, įsakymas pasakyti tik dėl to yra, kad reiškia, jis prisipažintų, nes ką kunigas veikia Jėzaus gale, ir tada jam pasakai, jam yra didžiulis pažeminimas, o piktosios dvasios esmė tai, kas yra, kad didžiulė puikybė, tai va, sukilo prieš Dievą. Tai kai žmogelis, mirtingas žmogelis, kuris Dievo vardu jam įsako prisistatyti, tai čia yra tiesiog didžiulis pažeminimas, pralaimėjimas, nu ir po to jau gali tada sakyti kažką ten išeiti ir taip toliau. Tai, bet ten neturi tikėti, kad ten tikras jo vardas, ar ką ten melo tėvas, meluoja ir ten tik tai, ir jokių kalbų ten su juo būti negali. Ar esat susidūręs su pačiu velniu? Kuria prasme? Tai susidurite, su kuo susidurite? Nes, žinot, tai galima suprasti kaip daugelįpę kažkokią, daugybę, arba kaip vieną vienetą galima suprasti. Ir kažkokį pagrindinį, kuris yra visų bosų bosas. Na, tai pagal struktūrą, tai kaip išmestas trečdalis dangaus, kas jam vadovavo, nes Luciferis ir visa ta gradacija, reiškia, kuri, arba hierarchija tiksliau pasakius, ta, kuri angelų pasaulyje yra neišlaikyta, tik tai ten skirtumas ir šitaip, yra mokslas visas, angelologija tai apie angelus, demonologija tai apie demonus, tai ta hierarchija yra išlaikyta ir tie, kurie aukštesni, reiškia, daug galingesni už tos žemesnius ir taip toliau. Tai tik tai tie, kad, reiškia, jeigu angelų pasaulyje tai viskas paremta meilė ir Dievo valios vykdymu, o jų tarpe paremta viskas neapykanta, tai reiškia, griovimų, destrukcija. Ir tie galingesni, reiškia, pajungia tos silpnesnius savo, tai net ir išlaisvinimo atveju pirmiau išeina tie silpnesni, jo pas galingiausias, tai paskui pabaigoja. Tai. Tiesiog noriu visiems skeptikam parodyti, galbūt tai kažką pakeis jų mąstymę, kad tas dvasinis pasaulis yra tikras, tai yra ne juokai. Ir tik tais Jėzaus Kristaus vardu mes galime išvaryti demonus. Vien pats Kristaus vardas yra jau labai galingas ir tik jo prisibijo tie demonai. Taip pat, jeigu pamenat, kad kalbėjau, kaip yra išiminėjamos eilutės Biblijose, tai tarkim Mato 17 skyriui, čia buvo kalbama, kaip mokiniai išvarinėjo demonus Kristaus vardu, bet jiem nepavyko išvaryti tų stipresnių demonų ir ką Kristus jiems sakė. Tačiau šita veislė kitaip neišeina, kaip tik per maldą ir pasninką. Tai jisai pasako, kad šita veislė, tai matyt kažkokie stipresni demonai. Jie taip neišeina, kaip tik per maldą ir pasninką. Tai kada mes badaujam, mūsų dvasinis ryšys sustiprėja su Dievu ir tik tai taip badaujant sustiprina maldą ir per maldą tada galim išvaryti šitą veislę, tai yra tuos stipresnius demonus. Ir dauguma Biblijų, kurios standartinės yra, kur dažniausiai žmonės jas nusiperka, tai būtent vėlgi Mato 17, po 20 eilutės iškart eina 22 ir būtent ta eilutė, kuri yra labai svarbi, kuri apsako būtent apie šitą pasninką, kad tik per maldą ir pasninką bus išvaryta šita veislė. Tai kaip jūs galvojat, kodėl išiminėjamos tokios eilutės, nes jos yra labai svarbios. Ir velnias veikia šiam pasaulį ir jisai bando visaip kaip iškraipyti ir Bibliją, ir Dievo žodį, ir būna pakeitinėjami žodžiai, tarkim, visoje eilutėje pakeičia vieną žodį ir jau pakeitus tą vieną žodį visa eilutė įgauna visai kitą reikšmę. Todėl reikia labai stebėti, labai žiūrėti, kokią Bibliją skaitot, aplamai suprasti, kad mes esam dvasiniam kare ir kad tai nėra pasakos ir kad mes nesam evoliucionavę iš beždžionės, tai yra velnio vėlgi pasakos. Viskas yra šiam pasauliu sudaryta taip, kad mūsų gundytų visos pagundos, visos technologijos, kad mus atitrauktų nuo Dievo ir nuo to dvasinio pasaulio, kad mes nesuprastume iš viso nei kas mes esam, nei iš kur mes. Todėl ir visose sluoksniuose mus programuoja. Tiesiog aplamai visas mokslas yra paremtas tuo, kad tik tai nuslėpti Dievo egzistavimą. Jie viską paremia mokslu. Tai, kas vyksta pasaulyje, tai, kas mūsų istorija, viskas yra paremta mokslu. Taip jie nuslėpia
Dievo egzistavimą. Toliau noriu parekomenduoti filmą Nefarijus, tai yra būtent apie tą pačią temą, kad čia yra kalinys kalėjime, kurį yra pilnai apsėdęs demonai, net ne vienas, o dauguma demonų, ir jie per jį kalba, jie jį valdo pilnai. Tai yra skirtingos stadijos, kai demonai žmogų užvaldo. Tai iš pradžių tai yra lengvos stadijos, kada žmogus turi pat savo kontrolę, bet demonai tiesiog įkiša savo mintis tam žmogui ir tas žmogus galvoja, kad tai jo mintis, tarkim, ten nekesti savęs arba kažką pikto galvoti, kažkam norėti pakenkti. Tai tos mintis ateina ne iš mūsų pačių, o tai yra demonų mintis, kurie įskiepia mums tas mintis. Žmogui atrodo, kad tai jo mintis yra, jisai net nesupranta, o tai yra tie demonai. Ir po biški jie apsėda, iki kol visiškai gauna kontrolę, iki tokio lygio, kad demonai netgi valdo aplamai tavo kūną ir tavo veiksmus. Jei Edvardas nenori to daryti, kodėl to nedaro? Ar tikite šietonišku apsėdimu? Piktavalių galinčių kontroliuoti žmogaus mintis ir veiksmus, ar tuo tiki? Ne. Na tada nepatikėsi niekuo, ką pasakysiu. Nesvarbu, kuo aš tikiu, šiuo metu svarbu tik tai, kuo tikite jūs. Tai neįsitikinimai, Džeimsai. Mes turime žinių. Žinome. Gerai. Kada užvaldėte Edvardą? Na, negali tiesiog ką nors užvaldyti, mums reikia, kad būtų ištarta visa serija taip. Sakote, kad tai procesas, žinoma, kaip tai veikia, tai sudėtinga, išbandykit mane. Esu sumanesnis, nei manote. Sumanesnis. Na gerai. Siūlome keletą pagundų, kurių trukmė ir intensyvumas palaipsniui didėja. Moralinės neligybės laipsnis. Lengviau paveikti nekrikštytus protus. Būnant 3 ar 5 metų, žaislinio automobilio vagystė gali labai smarkiai paveikti. O vėliau imamės didesnių ir rimtesnių dalykų. Kai 8 močiutė padovanoja stalo žaidimą, suteikia tiesiog neprieigą prie sprendimų priėmimo. Taigi mes pradėjome jį valdyti, jam net nesuprantant, kas vyksta. Jei gaunam pakankamai taip ir nedaug ne, tai mums suteikia daugiau teisių aukos fiziniams ir psichiniams procesams valdyti. Ar teko tai išbandyti, Džeimsai? Viskas atrodo kaip atsitiktinumas. Na, norime, kad jūs taip manytumėt. Mūsų dėmesio lygis pralenkia jūsų supratimą, tiesą sakant, ir visų aplinkinių. Draugai šeima net nepastebėjo pokyčių, viskas vyko labai palaipsniui, policija manė, kad Edis ir yra Edis. Mes tiksliai žinome, ką darom, kada, kur ir kaip jis duos sutikimą ir tiksliai žinome, kada pasieksime naują kontrolės laipsnį. Valdymą valdančioji šalis įveda palaipsniui. Kiekvienas etapas turi savo pavadinimą ir savybės. Kokias? Išvardysiu pagal svarbą. Didžiulė pagunda, apsėdimas ir galiausiai užvaldymas. O Edvardas Veinas Breidis visiškai užvaldytas ir dėl to mes kalbamės. Taip, mes jį užvaldėme. Mes, visi gyvenantys pragare, mano šeimininkas labai dosniai dalyja žaislus savo vaikams. Ir jais pavergia. Ar žinojote, kad daktaro Fischerio išvadoje sakoma, kad jūs nepakaltinamas? Visiškas beprotis, taip. Tuomet kodėl jūs teoriškai paskatinote jį nusižudyti? Argi jis nebūtų padėjęs pasiekti to, ko regis siekite? Ko, Džeimsai? Kad išvengtumėte egzekucijos, norite įtikinti mus, kad esate beprotis. Kvailiukas, neteisingai supratot. Aš noriu, kad man įvykdytų nuosprendį. Aš to noriu. Maniau sakėt, kad negalit mirti. Aš negaliu. Bet jis gali. Mums jo nebereikia, Džeimsai. Mūsų darbas baigtas. Jam laikas į pragarą. Rekomenduoju šį filmą pažiūrėti visiems. Aš savo kanale YouTube rašau ir postus. Tai nueikite į postų skiltį, kada nueinate į kanalą. Ir tenai paskaitykite, ką aš esu čia parašęs. Tai tarkim, čia ir esu parekomendavęs būtent šitą filmą, kuris vadinasi Nefarijaus. Pabandysiu aš jį, jeigu neturėsit galimybės kaip jį rasti, kaip jį parsisiųsti, aš pabandysiu jį pats įkelti ir numesiu jums nuorodą į komentarų skiltį. Tik dar nežinau, ar tai pavyks, bet jeigu pavyks, tai būtinai įkelsiu. Ir iš tos nuorodos jūs tiesiog parsisiųsit į, nežinau, į kompiuterį tą filmą, kad pažiūrėtumėt. Nes aš pats ilgai trukau, kol radau tą filmą. Toliau Mercedes-Benz reklama, kaip nekalta reklama, kuri tiesiog rodo, kaip velnias siūlo sutartį žmogui už turtus, už sėkmę, už šlovę. Tiesiog pažiūrėkit. Nice car. Sure is. Make a deal with me, kid. Tai visų pirma vėl masonų žiedas. Masonų simbolizmas. Jisai sako, graži mašina, sako, sudarom sutartį.
goes along with it. Sako, tu gausi mašiną ir viską, kas į tai įeina. Tai dabar pastebėkit, kaip jisai dabar taps savo mintise, viską turės, įžymus taps, merginos visos, raudonas kilimas. Please allow me to introduce myself. I'm Babe. I've been around for a long, long year. So many men, so afraid. Pleased to meet you. Hope you get ready. Oh, yeah. Good white horses, you. Nature of my life. So what do you say? Thanks, but I think I got this. Set your soul free. The Mercedes-Benz CLA, starting. Tai jisai atsisakė, sako, nereikia, man atrodo, šitaip išsiversiu. Ir 54 sekundę yra pateikta ta sutartis. Ir būtent čia lotynų kalba yra rašoma Nogila posvere magister diabolus et daemones. Tai yra, kas išvertus iš lotynų kalbos gaunasi pasirašyk, uždėk parašą, jog sutinki, kad velnias ir jo demonai yra tavo šeimininkai. Tai yra tik nekalta reklama, vėlgi, kaip skeptikai pasakytų, kad tai tiesiog juokai. Ir pastebėkit šitą simbolį, P raidė ir X. Tai tas simbolis yra krikščioniškas Kristaus simbolis, parašytas sudėjus dvi graikiškas raidės, tai yra X ir P, arba kitaip Čiro. Pirmasis dvi graikiško vardo Krist raidės. Pirmą kartą viešai Čiro simbolis buvo panaudotas ant Labarumo Konstantino karių skydo Milvijaus tilto mūšyje. Imperatoriaus Konstantinas valdė tuo laikotarpiu ir jo kariai dieną prieš mūšį danguje pamatė stebuklingą ženklą. Imperatorius Konstantinas laimėjo Milvijaus tilto mūšį ir manė, kad laimėjo dėl Kristaus simbolio. Būtent dėl šito. Jie pamatė danguje tą simbolį ir nusipaišė ant savo skydų simbolio ant jo vyrų skydų. Po kelių mėnesių Konstantinas Milano redakcijoje paskelbė krikščionybę įteisintą Romos imperijoje. Beveik 300 metų trukęs imperatoriškas krikščionių persekiojimas baigėsi. Tai kaip žinote, Romos imperijoje krikščionys buvo persekiojami ir žudomi. Bet kada atėjo tas Konstantinas pradėjo valdyti, būtent po šio įvykio, kai apsireiškė jam tas ženklas danguje, laimėjo mūšį ir po to laiko jisai paskelbė, įteisino krikščionybę į Romos imperiją ir baigėsi krikščionių persekiojimas. Bet tai truko tik tai, kol jisai valdė. Toliau, man atrodo, kad vėl prasidėjo krikščionių persekiojimai. Tai jeigu pastebėsite, tikrasis ženklas yra X ir P, o tenais yra apversta P raidė. Kodėl apversta? Tai kaip ir minėjau, kad velnias visada viską apverčia kitą pusę aukštinkojom, nes jisai viską imituoja, ką Dievas sukūrė, tai jisai viską atvirkščiai daro. Savo nieko nesukūrė, tik tais viską imituoja. Toliau Elonas Muskas buvo pasivadinęs Kekijus Maximus, tai yra romietiško vardo struktūra, būtent taip ir vadindavosi tie visi Cezariai. Ir kaip jau minėjau, varlė tai yra ta senovės Egipto ten pomirtinis kažkoks chaoso dievas. Ir būtent Elonas Muskas labai dažnai kalba apie Romos imperiją. Jisai pastoviai cituoja, kad aš galvoju apie Romos imperiją kiekvieną dieną. Ir jisai rodo, kaip tam koliziejui būna pastoviai. Tuomet buvo pranašystė neva iš 1952 metų. Buvo kažkokia knyga, pranašystė, kur joje rašoma, kad kažkoks žmogus vardu Elonas kolonizuos Marsą ir tenais tiesiog sukurs naujas kolonijas. O kaip visi žino, tai kaip jau minėjau, planetos neegzistuoja. Mes gyvename po kupolu ir visos tos planetos neva, ten yra tos žvaigždės. Ir jie pavadinti tie Marsai, Saturnas ir visi kiti dalykai, tai yra būtent jų garbiai, tų kritusių angelų garbiai. Toliau Elonas Muskas pavadino savo sūnų Romulus iš Romos imperijos mito. Kas tas Romulus? Romulas tai yra mitinis Romos įkūrėjas ir pirmasis jos karalius, pasak legendos, kartu su broliu dvyniu Remu išaugintas vilkės. Tai yra mitas, kad buvo du broliai, Romulas ir Remu, ir jie buvo užauginti vilkės. Tai legenda sako, kad Marsas, karo dievas, ir Rėja Silvija buvo jų tėvai. Tai Marsas romiečiams buvo karo dievas,
Rėja tai yra žmogus. Ir jeigu pamenate, kad pradžios knygoje 6 skyriui rašo, kad Dievo sūnus matė žmonių dukteris, kad jos gražios ir jie ėmė jas į žmonas iš visų, kurias jie išsirinko. Tai Dievo sūnus tai yra angelai, tai yra tie sukilę angelai, kada jie paliko savo dvasiškus kūnus, atėjo į žemę žmogaus pavidalu ir santykiaudavo su moterimis ir taip gimdavo vaikai. Kai Dievo sūnus įėjo pas žmonių dukteris ir jos pagimdė jiems vaikų, tie tapo galiūnais, kurie nuo seno buvo garsus vyrai. Tai aš manau, kad čia būtent, aišku, čia viskas įvyko po užtvindimo žemės, kada Nojaus laivas buvo. Tai manau, kad tie kritę angelai sukilėliai, jie nesustojo, jie ir toliau darė tos dalykus. Jie juk yra nemirtingi, jų dvasiniai kūnai nemirtingi, tai jie tiesiog toliau vėl ateidavo, vėl santykiaudavo su tomis žmogaus, su moterimis. Ir taip gimdavo vaikai, ir tie vaikai būdavo galiūnai, tai kaip ir žinote iš mitų pasakų, kad apie pusdievius, kai būdavo Heraklis tenais, ar kiti pusdieviai, kai yra filmai apie tai, tai manau, tai irgi yra tikros istorijos. Ir būtent rašoma, kad Marsas karo dievas ir buvo tėvas to Romulo ir Remo, 2 brolių. Tai čia biški istorija apie tai yra. Nepaisant to, Rėja pagimdė dvynius Romulą ir Remą, kurių tėvas buvo karo dievas Marsas. Amilijus įsakė kūdikius paskandinti Tibro upėje, bet lovis, į kurį jie buvo įdėti, nuplaukė upė žemyn ir sustojo būsimus Romos vietoje netoli Ficus Ruminalis, švento istorinių laikų figmedžio. Ten vilkė ir genys, abu šventi Marsui, žindė ir maitino juos, kol juos rado piemuo Faustulas. Tai ta bandė jų atsikratyti, nužudyti tos vaikus, juos rado vilkė pagal mitą ir maitino juos savo pienu, taip jie išliko gyvi ir kažkada vėliau tas Romulas užmušė savo brolį Remą kažkaip tenais ir įkūrė pirmąjį Romos miestą. Taip ir iškilo aplamai ta Roma, atsirado būtent iš to Romulo. Toliau tie visi dievai, tie visi Marsas, karo dievas ir visi kiti dievai, tai yra tie patys graikų dievai, tik tai jie vis kiekvienoj civilizacijoje vis skirtingais vardais pavadinti, tarkim. Tarp graikų jis buvo vadinamas Arėjas, o tarp romiečiai vadindavo jį Marsas, tai yra tas pats karo dievas ir tai yra būtent tiem patiems kritusiems angelams. Visa Romos imperija melsdavosi tam Marsui, graikai melsdavosi Arėjui, tai yra tam pačiam. Toliau, jeigu kalbant apie tai irgi kompanijų pavadinimai yra nebereikalo pavadinti tokiais vardais, tarkim Marsas, tai yra didžiulė bendrovė, kuri valdo mažesnės maisto kompanijas, tai tarkim visas šitas kompanijas, kad turime visas saldumynų, šokoladukų kompanijas, kačių, šunų maistą, visus kitus Orbit gumą ir tie viskas yra jų garbiai, kaip minėjau, kad šį pasaulį valdo velnias ir tiesioginė to žodžio prasme ir reikia tai suprasti tą pasakymą, kad jisai valdo viskas, kas mus supa. Čia šiek tiek platesnis yra tų visų dalykų, aišku, čia tie pavadinimai nėra būtent tų dievų, netikrų dievų pavadinti, bet jie visi yra sataniniai ir tarkim Kraft tai yra juodosios magijos jėga, kaip jeigu pamenat, kalbėjau apie vandenį, kurie jį bando užkeikti, kad demonais, kalbėjau vienam iš savo video, kur užbūrė, samdo kažkokius tais raganas, kurios prišauktų piktasias dvasias būtent į tą vandenį ir pardavinėja paskui tą vandenį. Tai galvojat jūs kitų visų pasaulyje esančių maisto produktų, jie neužkeikinėja, nenaudoja juodos magijos. Ir aplamai visi nuodai sudėti, paskaitykit sudėti tenais eilėraščiai. Tų žodžių net neįmanoma ištarti, o tuo labiau suprasti, kas ten per ingredientai. Aplamai supraskit, kad mus naikina per visur, mus plauna smegenis, mums naikina mus, nori iškreipti mūsų DNR, tai yra Dievo genus, ką mums Dievas suteikęs, dieviškus genus, jie per visas vakcinas, per maisto produktus, jie ir pačius maisto produktus vakcinuoja, tam, kad mes juos valgydami pasisavintume būtent tą vakcinos turinį, taip jie nori pakeisti mūsų visą, mūsų genealogiją, kas būtent prasidėjo Edeno sode.
per tą gyvatę, kaip Liuciferis visaip kaip norėjo išdarkyti Dievo kūrinyje, tai yra mūsų žmogų. Tuo niekas nesibaigė iki šių dienų ir toliau tai vyksta ir tai vyksta labai intensyviai. Toliau iš graikiškų dievų, tai ten buvo daugybė, tai ten Poseidonas, Hestija, Demetra, Apolonas ir Hermis. Hermis buvo, kas buvo dievų pasiuntinys. Tai graikiškai jisai Hermes, romiečiai vadino jie Merkurijum, tai buvo pasiuntinys, kuris pastoviai siųsdavo visokias žinutes ir būtent turėjo tuos skraidančius batus, kuriais jisai skraidydavo. Ir įsidėmėkite tuos batus. Ir yra būtent kompanija Hermes ir čia būtent tie skraidantis batai, tas simbolika. Tai yra siuntų tarnyba, būtent Hermes ir buvo pasiuntinys. Tai yra labai didelė kompanija visam pasaulyje, kuria užsiminėja būtent siuntomis. Ir tas pavadinimas ir simbolika yra būtent to netikro dievo garbiai. Ir mūsų supa visur tie pagoniški dievai, tie sukilėliai, kiekvienam mūsų gyvenimo žingsnį, aplamai, kiekvieną dieną, kiekvieną minutę. Viskas yra jų garbiai. Toliau Amerikoje tenais visur aplamai pristatyta tų pačių visų statulų iš Romos laikų, kur garbindavo tuos dievus. Tai Amerikos Kapitolijoje būtent visokie tie gyvatės, papūgos. Papūga irgi yra iš Babilono. Ten kažkoks irgi vėl tų dievų simbolis, dabar nepasakysiu, nes nebeatsimenu jau. Tai tiesiog tų statulų, tų dievų garbė yra visur pristatyta. O ką Trumpas šneka, Trumpas pradėjo šnekėti apie krikščionybę, apie Jėzų Kristų, apie Dievą. Man atrodo, jisai kalba būtent ne apie Jėzų Kristų, o kalba apie savo tuos netikrus dievus, nes visa Amerika pristatyta yra būtent tų netikrų dievų, jų garbiai statulų. Toliau, kaip žinote, tą MAGA, jeigu žinote tą judėjimą, tai yra Trumpo tas Make America Great Again, tai yra padaryk Ameriką vėl puikia, tai yra tas judėjimas. Ir aplamai, kas tas MAGA, tai tarkim Elonas Muskas, kai čia buvo kažkoks pasirodymas, Trumpas kalbėjo miniai, atėjo Elonas Muskas ir sako, aš esu juodasis MAGA, jis yra MAGA, tai jeigu nuėjus į Šėtono bažnyčios internetinį puslapį, kaip minėjau, yra tokia sukurta Šėtono bažnyčia ir tenais nuėjus į jų hierarchiją, čia yra prašoma, kad nariai tos bažnyčios yra skirstomi tam tikrus lygius. Pirmasis laipsnis žymintis aktyvią narystę skirtas tik nariams, kurie siekia labiau įsitraukti į organizacijos veiklą ir kitų vietinių narių veiklą. Likę laipsniai nuo 2 iki 5 nėra atviri paraiškoms ar prašymams. Mūsų konkretų standartai jiems nebus viešai skelbiami, administracija stebi kvalifikuotų narių pažangą ir gali nuspręsti suteikti pripažinimą išskirtiniams asmenims, remdamas įrodytų meistriškumu suprantant ir perteikiant šėtonišką teoriją, kartu su reikšminga ir veiksminga praktika realaus pasaulio arenoje, kuri davė puikių rezultatų. Žmonės natūraliai ir gana organiškai kyla iki tam tikrų lygių ir mes galime tai pastebėti savo nuožiūrą, tai veikia meritokratija. Taigi, jei norite, informuokite mus apie savo pasiekimus, kad galėtume pastebėti jūsų pažangą. Tai jie skirsto ten to žmonės, to šėtoniškai bažnyčiai pagal jų pasiekimą, matyt pagal visas žinias, pagal ryšį su demonais. Ir yra 5 laipsniai, tai yra tiesiog registruotas narys, tai naujokas, aktyvus narys satanistas, ragana burtininkas 2 laipsnis, žinė kunigas 3 laipsnis, magistras magister 4 laipsnis ir magus 5 laipsnis, tai yra aukščiausiasis laipsnis, kur jau ten yra užkietėjęs demonų tam satanistiniam pasauliu, tai jis yra vadinamas maga, tai yra aukščiausias laipsnis. Tai kaip jau galvojat, kodėl Trumpo judėjimas yra pavadintas MAGA, Make America Great Again, tai yra visiškai išgalvotas dalykas, kad prisidengti, tai yra būtent aukščiausio lygio tas satanistas ir būtent dėl to yra pavadintas visas tas judėjimas. Ir Elonas Muskas sako, aš esu tamsusis MAGA, tamsusis burtininkas. Daugiau to simbolizmo buvo kaip ir jo diržo saktis, vėlgi su ta žvaigždės simbolika, su ta Bafometo žvaigždė, velniška, kada apvertė aukštinkojam. Pats jo Teslos simbolis yra būtent to jų dievo galva. Toliau, jeigu iš lotynų kalbos maga angliškai reiškia ragana, o iš ispanų kalbos maga angliškai reiškia magas, tai mes tiesiog esame apsupti kiekvieną dieną visų tų demoniškų jėgų
bet nenusiminkite, nes Dievas mus saugo, visi, kurie šaukėsi Jėzaus Kristaus vardo, mes esame apsaugoti. Ir visos blogio jėgos neturi jokios įtakos mum, tiesiog mums reikia patiems paprašyti Dievo pagalbos ir mes atsispirsime. Nereikia jų bijoti, kadangi jie nėra dievai, jie yra tik imitatoriai, Dievas juos sukūrė, jie neturi galios. Taip, jie yra galingos būtybės, Dievas juos sukūrė kaip angelus, galingus angelus, laisva valia, bet jie pasirinko patys sukilti prieš Dievą ir nuo to laiko vyksta tas dvasinis karas ir tiesiog nereikia bijoti nei velnio, nei jo demonų, kada mes turime Dievą savo pašonėje, mes esame apsaugoti. Kaip minėjau, vyksta pasaulyje dabar satanistinių dalykų atskleidimas, tai yra vėlgi velnio plano dalis atskleisti visą blogį, atskleisti visą satanizmą, tam, kad žmonės pamatytų tą blogį, kad jie trokštų išsivadavimo, kad jie trokštų, kad žmonės atsakytų už tai, ką padarė, dėl to ir išleidžiami tie Epšteino failai, nes jie sugriaus visą sistemą, visą finansų sistemą, aplamai visą sistemą, visą politinę sistemą, visą rinkimų sistemą. Taip jie atneš naują sistemą, žmonėms sakys, mums reikia digital ID, skaitmeninės tapatybės, kad nebebūtų korupcijos, nebebūtų pavogiami rinkimai, kad viskas būtų aiškiai ant blockchaino, kad tenais visi žmonės matys, kas balsavo, kiek balsavo, kada balsavo. Būtent tą sistemą ir įves, kada žmonės, dėl to žmonėm dabar įrodo tą sistemą, kad atskleisti tą korupciją, kad įvesti naują neva sistemą, kuri apsaugos nuo korupcijos ir atneš taiką ir sunaikins visą tą satanistinį kultą. Tai dėl to ir vyksta tie visi atskleidimai dabar. Tai tiesiog, kaip minėjau, velnias viena ranka sukelia problemą, o kita ranka jisai duoda žmonijai sprendimą. Tai taip jie veikia 1000 metų, taip jie veikia Romos laikais, kada jie sukeldavo problemą, o kita ranka jie duodavo žmonijai kažkokią tai sprendimą. Ir žmonės tai priimdavo, nes jie matydavo problemą ir kad reikia kažkokios išeities. Tai jie, kita ranka, tiesiog duoda sprendimą ir taip jie po biškį mažai žingsneliais mus atiminėja žmonių teisės, mus suvaro į kaip ir į narvą ir dėl to visą tai vyksta dabar, jeigu matėte iš naujesnių naujienų, kad Irane yra deginami tie demonų Balo statulos. Tai nenustebkite, nes tai yra plano dalis ir aplamai tie visi vaikų aukojimai vyko jau 1000 metų. Tai nėra naujas dalykas. Tai paklauskit, kodėl būtent dabar yra atskleidinėjama visi tie satanistiniai dalykai, vaikų aukojimai. Tai yra būtent, nes tai yra dabar plano dalis viską atskleisti. Neapsigaukite, kad tai kažkoks naujas dalykas, ne, jisai buvo 1000 metų. Apie ką mums aprašo Biblijoje. Pat jie statė Balo aukštumas, kad degintų savo sūnus ugnimi, kaip deginamasis atnašas Balui, ko aš neįsakiau ir nekalbėjau. Būtent aprašo tą vaikų aukojimą Balui, būtent šitam demonui, kuriam yra pristatytų statulų visam pasaulyje. Ir šitai buvo prašoma jau prieš 1000 metų apie tos dalykus. Jie vyko, jie visada vyko. Ir tai nėra nauji dalykai. Žmonės anksčiau aukodavo viešai, degindavo kūdikius, aplamai darydavo aukas jiem viešai. Bet praėjus laikui, jie nuėjo į pogrindę, pasislėpę tai daro, nes žmonės pasipiktino visais tais satanistiniais dalykais. Nei vieno iš savo sėklos neleis perleisti per ugnį Molechui, nei nesuteršk savo Dievo vardo, aš esu viešpats. Būtent kalba apie tą Balą, apie Molechas, tai yra vėlgi tie demonai, kuriem buvo aukojami visos tos aukos ir po šiai dienai yra aukojamos. Jos net savo sūnus ir savo dukteris degino ugnyje savo dievams. Visi tie dalykai nėra nauji ir neapsigaukite, kas vyksta pasaulyje dabar, tai yra daroma su tikslu, tai yra jų plano dalis. Ir visiškai nesiblašykit, kas vyksta ten su Epšteino failais. Tai yra programuojama dabar per visus kanalus, per visas socialinius tinklus. Visi eina iš proto, visi nori keršto, nori visus patraukti atsakomybės, o velnio ir yra toks tikslas, kad visi to trokštų. Ir nenustebkite, kad labai greitų metu jisai pateiks naują kažkokį tais žmogų, kuris turi kažkokią naują išeitį, naują sprendimą, kažkokią tais sistemą, kad jisai pradės traukti visus tos
Epsteino failų sąraše visus tos žmonės traukti į atsakomybėm, pradės juos bausti, pradės kažkokį judėjimą, galimai prisidengs Dievo žodžiu, prisidengs, kad jisai yra krikščionis, kad jisai neva kovoja dabar su satanistais. Visi žmonės skris į tos melus, jie pradės sekti tą žmogų, vos net ten garbinti ir tiesiog taip yra ateis tas antikristas. Tai yra, mes gyvename pabaigų laike ir mūsų karta yra paskutinioji, žiūrint tai, kas vyksta pasaulyje, jau labai greitai įvyks tas Kristaus kūno paėmimas, tai yra visų tikinčiųjų, kurie yra įtikėję į Kristų. Ir tada prasidės tie 7 suspaudimo metai, kada bus tas antikristas, bus visi tie dalykai, visos tos sistemos, bus žvėries ženklas. Tai matome šiai dienai, kaip pildosi viskas iš Biblijos. Vėlgi žiūrėjau, kaip pasaulio lyderiai atskleidinėja tą satanizmą, tai vėlgi nebereikalo, kaip minėjau, visi pasaulio lyderiai yra valdomi jų. Ir tarkim, El Salvadoro irgi tas prezidentas atskleidinėja tos satanizmus visus. Ir jį palaiko žmonės, kaip žiūrėkit, jisai, koks geras prezidentas, jisai atskleidinėja viską. Ir jų strategija veikia labai puikiai. Ir pažiūrėjus į pasaulį, tai didžioji dalis žmonijos jau įkrito į tuos melus. Tai nesakau, kad tie satanizmai yra melas, ne, tai tikri dalykai. Bet jie vyko jau tūkstančius metų, bet atskleidžiami tik tais dabar. Tai būtent su tikslu, kad žmonės tai matytų ir trokštų teisybės ir kad visi būtų patraukti atsakomybėn. Murder, rape, extort, they also worship Satan. Straight up, literally. Many people don't know that our enemy was not just a flesh and blood, but spiritual as well. When we went to their homes to arrest them, we discovered altars they've been using for satanic rituals. Tai kalba, kad tie žmonės satanistai, kad jie garbina velnę, kad kada jie įsibrovė į jų, kaip čia, namus, kada vyksta reidai ten policijos, kad rado visokių kaip altorių, kur jie garbina tuos velnetą. Tai neapsigaukite, tai yra būtent vienas iš jų veikėjas, taip pat dirba velniui, tai jie atskleidinėja dabar su tikslu. Jeigu pažiūrėti visą struktūrą, tai kas valdo, tai šėtonas ir tos visos tie kiti kriti angelai, tos tamsosios dvasios demonai. Toliau eina reptilijos, tai yra būtent velnio sėkla, apie kurią kalbėjau vienam iš savo įrašų. Toliau eina visi tie kultai slapti, tai yra masonai, visos tos bendrijos, kurios valdo. Tuomet eina politikai po masonų, kurie dirba jiems. Ir tik todėl jie ir yra toj politikoje, nes jiem taip leidžiama. Jeigu jie netarnautų būtent tą jėgai, tai tie žmonės yra išvaromi iš politikos, išstumiami, apkaltinami kažkuo, jie labai greit susitvarko su tuo, nes jiem priklauso ir medija, ir aplamai viskas, ir jie labai greitai gali sukurti istoriją, kaip apkaltinti vieną ar kitą politiką ir tiesiog jį išstumia iš visos politikos. Ir toliau visa žmonija, kuri paskendusi yra tam mele ir net nesiorientuoja, ką daro, o ką velnis pameta pasauliui, visas pasaulis tiesiog pakvaišęs, viskuo tiki, ką mato, viską priima. Praskite, kad Liuciferis buvo sukurtas kaip vienas išmintingiausių kūrinių, jisai yra labai protingas, jo intelektas yra turbūt didesnis negu visų žmonių kartu sudėjus, todėl jo melai yra tokie stiprus, tokie galingi. Labai sunku yra išvelgti tą tiesą, bet aš stengiuosi pats ją suprasti, stengiuosi ją jum parodyti, stengiuosi atskleisti velnę, jo strategijas, jo planus ir išvaduoti jūs iš tų melų. Pats prašau Dievo, kad man suteiktų įžvalgos, supratimo, kas vyksta pasaulyje, kad jisai man padėtų suprasti ir tiesiog jum tai rodau. Ir neįsitraukite tos pasaulio įvykius, viską žiūrėkite iš antro plano, tiesiog stebėkite be jokių emocijų, be jokių įsitraukimų, paskaitykite Dievo žodį, ką jisai mums aprašo, kokie yra ateities įvykiai, kad bus daug netikrų kristų, apsimetinės, ką dabar matome pasaulio scenoje, kaip visi pradėjo kalbėti apie Dievą, matome, kad vyksta satanistų atskleidimas, tai būtent yra ruošiama scena, kad ateis antikristas, kas jisai toksai mes nežinome, bet pagal pasaulio įvykius bus galima nuspręsti, nes tas antikristas atneš taiką, sudarys taikos sutartį su Izraeliu, kur vyksta karai, tuomet įpusėjus tiems 7 metams suspaudimo, įpusėjus tam laikotarpiui, kai praeis 3,5 metų yra išpranašauta, kad tas antikristas
atsisės Izraelį trečiojo šventykloje, kuri dar nėra pastatyta. Ir tada jis ten atsisės ir skelbsis esą Dievas ir prašys, kad jį garbintų. Tai iš visų tų dalykų galima bus spręsti, kad tai yra tas antikristas. Jisai atneš žmonijai taiką laikiną, įgaus visų pasitikėjimą, pradės bausti tuos visus satanistus. Ir žmonės jau dabar krenta į tuos melus ir mes tik matome, kad visa tai pildosi ir mes negalime nieko padaryti dėl to. Tai yra jau parašyta, tai reiškia, kad tai išsipildys. Ir vienintelis dalykas, ką mes vis dar galime padaryti, tai yra skleisti tą Dievo malonės evangeliją, kad kiti mūsų draugai, mūsų šeima įtikėtų į Jėzų Kristų, kad jisai mirė už jų nuodėmes, kad jisai buvo prikeltas 3 dieną ir kad taip, kad ir tie žmonės būtų išgelbėti, taip pat būtų paimti ir kad jiem nereiktų kentėti tų 7 suspaudimo metų, nes per tuos suspaudimo metus bus pats siaubingiausias laikotarpis žmonijos istorijoje, taip ir aprašo Biblijoje, kad tie laikai bus baisiausi visoje istorijoje. Dauguma tų likusių, jie priims tą antikristą kaip Dievą, pradės jį garbinti, priims tą žvėries ženklą ir ką Dievas rašė, kas laukia tokių žmonių, kurie priims, kad jie degs ugnies ežere per amžius, kad jie gaus Dievo rūstybę. Tiesiog dabar yra pats laikas visiems skleisti tą evangeliją, kad ir jie būtų išgelbėti. Kad daug kas sako, kad Trumpas tas antikristas, bet aš nemanau, aš manau, kad jisai tik tais padaro kelią tam antikristui, dabar leidžia visus tos įstatymus tom sistemom, viską padaro, sukūrė tą dabar taikos koaliciją šalių, per kurią ir sudarys tą taikos sutartį antikristas. Gali būti, kad Trumpą jie mes po ratais vėlgi, kad jie apkaltis ten kažko ir įneš naują žmogų, naują politinę figūrą. Tai tarkim Denverio, Amerikoje, Denverio mieste, oro uoste, tenais tam oro uoste vis plakatai yra. Tai vėlgi ta Illuminati piramidė su viena akimi ir būtent tų reptilijų statulos, jeigu pamenat iš to filmo Gargolai, tai būtent tos statulos, plakatas, ar mes kūrėme pasaulio geriausią oro uostą, ar mes tiesiog ruošiamės pasaulio pabaigai. Tai ta pabaiga jau čia, mes gyvename paskutinėmis dienomis ir būtent turime arklio metus, kurie prasidės vasario, man atrodo vasario gale prasidės arklio metai, nes pagal kiniečių tą horoskopą vis dar yra gyvatės metai, o gyvatės metai pasibaigs, man atrodo, vasario. Reiktų pasitikslinti, bet ar vasario mėnesį ir tada prasidės arklio metai. Ir pagal visą simbolizmą, mano nuomonė, kad ir prasidės visi tie dalykai būtent arklio metais, kad įvyks paėmimas, manau, šių metų gale ir prasidės viskas, visi tie dalykai. Todėl galbūt aš klystu, taip, mes visi klystame, bet tiesiog tai yra mano nuomonė, neprivalote jūs tikėti tuo, kad mes gyvename paskutinėmis dienomis, bet aš esu tuo įsitikinęs. Ir tiesiog raginu jūs, kaip ir sakiau, skleisti savo šeimai, draugams, nesvarbu, mes turime vienintelę galimybę pranešti taip žmonėm, nes net jeigu ir tai nenutiks, ką aš kalbu, bet jeigu žmogus miršta nepriėmęs Jėzaus Kristaus, jisai po mirties nebegali priimti to, jisai keliauja į pragarą, jisai yra atskirtas nuo Dievo. Kol mes esame gyvi, mes turime galimybę pasirinkti ir kiekvienas iš mūsų turi pasirinkti. Jeigu mes nepasirenkam Dievo, atstumėm jį, tai po mirties ir jisai mūsų atstumė. Bet jeigu mes priimam jį, tai Dievas mūsų laukia, jisai visų mūsų nori. Dėl to prašau, eikite ir skelbkite tai savo artimiesiems. Nežinau kaip, bet tiesiog paaiškinkite situaciją, kad tai paaiškinkite tą visą Kristaus atliktą darbą už mus, kad tai nebuvo kažkoksai varganas žmogus, kuris tiesiog buvo neteisingai nubaustas, kuris buvo nuplaktas, kentėjo ir tiesiog buvo nužudytas. Ne, Kristus buvo, tai yra Dievas žmogaus pavidale, jisai atėjo tam, kad atpirktų mūsų nuodėmes ir kad tiesiog kad žmogus suprastų tą visą aktą, dėl ko jisai čia buvo, ką jisai padarė, kiek jisai atkentėjo, kad tai padarė už mus ir kad žmogus tik patikėjęs tuo aktu, priėmęs, kad yra nusidėjėlis, patikėjęs tuo aktu, patikėjęs, kad buvo prikeltas 3 dieną, tik taip mes priimam tą Dievo malonės dovaną, priimam tą amžiną gyvenimą, kurį Dievas mums suteikia. Tai prašau, paaiškinkite tos dalykus, nes mes turime vieną galimybę, kol dar esam čia, kol dar esam gyvi,
mes jau esame išgelbėti, nepalikite kitų dėl mūsų neveiklumo, kiti žmonės gali visą amžinybę ir degti pragaro liepsnuose. Dievas mus įpareigoja būtent skleisti tą jo žinią, tą malonės evangeliją kitiems. Antras laiškas Korintiečiams. Todėl, jei kas yra Kristuje, tas yra naujas sutvėrimas. Kas sena yra praėję. Štai visa tapo nauja. Ir visa yra iš Dievo, kuris suteikė mums su savimi per Jėzų Kristų ir davė mums sutaikymo tarnystę. Davė mums tarnystę. Tai yra, kad Dievas buvo Kristuje taikydamas su savimi pasaulį, neįskaitydamas jiems jų nusižengimų ir mums patikėjo sutaikymo žodį. Mums patikėjo sutaikymo žodį. Taigi esame pasiuntiniai Kristui. Jisai prašo mūsų, jisai nori, kad mes toliau būtume kaip pasiuntiniai ir skleistume tą, būtent šitą žinią, nes ši žinia yra pati svarbiausia, būtent visada buvo svarbiausia, bet ypatingai šiom dienom. Taigi esame pasiuntiniai Kristui, tarsi Dievas jūs maldavo, jisai prašo mūsų visų, taip, jisai mums sako per Paulių, kad per tikėjimą esate išgelbėti, o kas daro darbus, dirba Kristui, tas bus apdovanotas. Ir toliau rašo, jeigu žmogus nedirba, tai jis yra vis tiek išgelbėtas, bet jis tiesiog negaus atlygio. Tai tiesiog nesakau, kad dabar reikia dirbti dėl kažkokio tais atlygio, bet tiesiog dirbti Kristui, nešti tą jo žodį, vien dėl to, kad kitus žmonės išgelbėti, kad jiem nereikėtų kentėti. Ir čia tose eilutėse Dievas prašo mūsų tos tarnystės. Tai nėra reikalavimas, tai yra prašymas. Tai būkit geri, nesvarbu, ar jumis kvailais pavadins, ar dar kažką, mes turime vieną galimybę, vieną šansą gyvenime. Bent jau pabandykite. Jeigu žmogus tiesiog atsisako, niekaip neina jo perkalbėti, tai mes už juos negalime įtikėti. Bet žinosite, kad jūs pabandėte. Svarbiausia yra bent jau pabandyti. Nes ir pats esu bandęs žmonės įtikinti, bet tiesiog jie visiškai atsisako ir, aš negaliu už juos įtikėti. Aš bandau, stengiuosi, bet tai yra jų pasirinkimas. Jie ateis diena, kai jie supras, jie prisimins, kad jūs bandėte jiem tai pasakyti. Bet mes padarome, ką galime, o kiekvienas turi pasirinkti. Todėl prašau, kad jūs bent jau pabandytumėte.